Gospod Lenjukas, oj, oj, oj. Tai vienu žodžiu, o kada jūsų gimtadienis? Vasarą. Tai gal padarom šiandien vasarą? Nu, būtų gerai. Vienu žodžiu, gerai. O kiek ten padavėjų bobų yra pas jūsų restorane? Vieną. O čuvako? Irgi vienas. Ir jūs spėjat dviesi viską padaryti? Spėjam. Nu tai vienu žodžiu, jeigu reikės pagalbos, skambinkit, aš atbėgsiu ir padėsiu jums nešioti tuos visus užkandžius bei picas. Gerai, lauksim su malonumu. Viso gero, Gabrieliau. Viso. Nu blogai, ne. Tu klausai, ne? Neįdomu tau, ne? Ne, aš be koncių nebedarysiu, mes jau labai jau čia... Nors 600 koncių pieskite, štuką koncių darau kitą štuką. Dabar 600 koncių, štuką 6 bus viskas darau kitą. Koncių reikia žinoti, koncių reikia žinoti, nepiekite koncių reikia. Davai, bet labai suplėsiu koncijas, aš tai nežinau vadinu, štuką koncijų, įmeskite štuką koncijų, darau kitą prankolą į Durhatovą, štuką koncijų skambiu į Durhatovą. Kitą prankolą į Durhatovą, štuką koncijų skambiu į Durhatovą. Laukiu koncijų, žinau, aš neturiu laiką apsidėti, žinai, ir taip toliau, man reikia koncijų, ne, nepykite, prasme. Офигеть, офигеть, Galaxy Go, вау, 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 вау. Тапинкит, jūs сидите и тапинкит. Kam čia mus kamen, blėt? Kam skamen, no? Gerai, ką sakyt Durhatovi? Sakyti komentarys, kas girdėtum Durhatoj. Kas čia skambina, mylė? Klausau. Kas čia man skambina? Čia matau, mačiau praleistą skambutį, jis buvo. Tai aš šiandien skambinu, žinokit, ne vienam žmogui, man įdomu. Čia iš Karmelitų bažnyčios.
Vienu žodžiu, jo, kas dabar mane domina, kas susijęs su karmelitų bažnyčia, mane domina, aš susipykau su labai geru draugu, čia bandžiau taikytis, jis labai kategoriškas, tralia, pinigų mes turime, mes norėtumėm kažkaip su kunigu nuvykti pas va, tą žmogų, kad susitaikyt, ar čia su jumis, ar su jūsų kolegom kažkokiu, ar būtų galimybė, kiek kainuotų, ar be šansų? O jūs manot, kad, pavyzdžiui, tarpininkavimas kažkaip padėtų susitaikinti? Kaip, aš, taip sakant, šitam gyvenime nelabai kažkom tai gali būti garantuotas, bet, o kas man, nu, ta prasme, jeigu jūs pasirašytumėt, aš tikrai pabandyčiau. O gerai, nu, yra geras jūsų draugas, jis yra geras draugas. Taip, taip, taip. Su kurios, bet, nu, vat, santykiai kažkodėl jau kažkas atsitiko. Vienu žodžiu, nu, taip sakyti, atsiprašau, aš nežinau, aš galėčiau išsipinti to biškelį, bet situaciją papasakot, bet sakykit, kas norėtų. Jo, nu, žinai, gal, jo, galbūt, nu, aš manau, kad viskas būtų svarbu, bet galbūt, man atrodo, kad didesnis dalykas būtų, vat, kad jūs, vat, kalbėtumėt, kas įvyko, ne, galbūt čia ne telefonu būtų pokalbis, ne, ir po to vat, klausantis tiesiog, kad ateitų ir atsakymas, kaip būtų teisingiau toje situacijoje. Matot, gal tik taip, vienintelis dalykas, kas gal kol kas, ko nereiktų daryti, vat, per jėgą, ar ne, matai, vat, tą bandyti daryti. Tiesiog didžiausias dalykas, kad vat, jeigu kažkas atsitiko, jeigu jisai žino, kad vat, jūs atsiprašėt, kad jūs, jeigu, sakym, iš jūsų kažkokia buvo klaida, ar ne, jeigu, sakym, jūs esat atviras vat, priimti tą draugystę, nu, vat, bet jeigu, sakykime, yra kažkokia tai gilesnė bėda, ar ne, tai žinot, kaip būna tos emocinės gilesnės žaizdos, ar ne, sakykime, kurios nu, vyksta, tiesiog joms reikia laiko gyti, ar ne, ir vat, todėl, nu, jeigu, sakykime, vat, tos pirmutinius žingsnius padarėt, vat, kai, nu, bet, sakau, nu, norit susitaikyti, jis jau žino, kad jau jūs davėt žinot, kad norit susitaikyti, jeigu leista atsiprašyti, nu, tai va, čia ir yra, du, ir pradžiai to ir užtektų, o toliau reikėtų tiesiog, žinot, kai vat, jums svarbus tikėjimas ar ne, gera tiesiog melstis vat, už tą žmogų ir vat, už visą tą situaciją ir tiesiog duoti laiko paprasčiausiai. Nu, jūs dabar poterio nesukalbėtumėte trumpo? Taip, vat maldą aš galėčiau kalbėti už jūsų reikalą. Aš kaip galėčiau užsirašyti vat, jūsų ir jo vardą. Galit. Norėtųsi dabar poterio, bet taip sakant. Jūs norėtumėt, bet jo, galima ir dabar prisiminti tiesiog vat, šitą situaciją ir melstis. Ir paprasčiausiai rytoj mišios bus irgi prisidant mišiose. Tiesiog melstis už tai pamatysit. Tiesiog, nu, Dievas geriau mūsų reikalus tvarko, negu mes patys galėtumėm sudėlioti juos, nes tvarkyti. Jisai geriausias organizatorius šitą vietą. Tikrai yra ką veikti šitam pasaulyje. Nu taip, nu, tai yra tas laikas, jo, kad jo, taip suvokti dažnai nu, reiktų, ne, daryčiau jums ir kada galbūt stapti alkubutėlį. Bet kai jūs, aš tai kažkaip norėtų pirmoji eilėj, kad atrastumėt jūs pirmiausia ramybę, ar ne? Tai aš dėl to aš prašau poterio, kad mums ramiau. Taip, bet at, aš iš savo pusės melsiuosi, bet jūs ar ne savo ruoštų būtų gera, kad jūs irgi tą darytumėt. Jūs galite sakyti po eilutę, aš atkartosiu. A, jūs norėtumėt tiesiog, ar jūs bandote, pavyzdžiui, ar jūs turite savo kažkokią tai maldą, vat, kasdienoje, ar turite formą kažkokią tai maldos, ar nelabai?
Per daug nesimeliu, žinokit, bet dabar norėčiau, kad nuramintumėte. Atsiprašau. Per daug nesimeldžiu, bet dabar norėčiau, kad mane nuramintumėte ir gal kartu išės kažkaip. Taip, taip. Mhm. Gerai. Labai tik tais gal norėčiau padrasinti, kad jūs melstumėtės. Nesvarbu, kaip. Galit savo žodžiais kalbėti su Dievu. Galit iš kažkokią žinomą maldą sakyti. O gal tik tais vat tyvoje pabūti su Dievu, gal tiesiog vat prieš užmiegant paimkite ir atsiverskite šventą raštą. Tiesiog vat taip paimkite naują testamentą ir atverskite ten, kuris atsivers. Ir prieš užmiegant pabandykite paskaityti. Bandykite paskaityti. Ir dabar, jeigu galėtumėm melstis, taip. Nu, laukiu, kol jūs pradėsite. Taip. Jūs galite mintimis sekti, nebūtinai ir to, bet galite mintimis sekti ir va taip geriausia. Jūsų vardas yra? Laurynas. Laurynas. Aš pati meldžiuosi už Lauryną, už jo draugą. Aš pati esi tu tiesa, tu esi ramybė mūsų gyvenime. Tu esi taika, pripildanti mūsų gyvenimus. Tu, kuriame atrandame visi savo vietą, savo džiaugsmą. Tu, kuris atleidė visas mūsų klaidas, kad ir kokie būtų dideli, tau dėkojam, Dieve. Dėkojam. Nuostabus yra dalykas nuolat dėkoti. Dėkojam už visą tą. Už visą mūsų gyvenimą, už visą tai, ką tu duodi, už tą suvokimą, kad nei vieno dalyko nėra, be tavo žinios. Leis suprasti, leis priimti tavo taiką, tavo meilę, pripildyk mūsų širdis savo gerumo, savo taikos, ramybės. Tai, kas tikrai mus keičia. Tėve mūsų, kuris esi danguje, tesi šventas tavo vardas, te ateinie tavo karalystė, tesi tavo valia, kaip danguje, taip ir žemė. Kasdienis mūsų duonos šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkus. Ir neleis mūsų gelbėt mūsų piktų. Ir tavęs, Marija, prašom tavo globos užtarimą. Sveika, Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi. Tu pagirta tarp moterų, pagirtas tavo sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo. Melsk už mūsų nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valandą. Dievas, pasitikėt. Amen. Tai stiprybės, Dievas duos šviesos. Labai mačiau, man iš karto ramiau, žinokit. Gerai, tai stiprybės. Melsimės už jūsų reikalą. Laurynas ir kito draugo sakyti. Petras. Iš Vilkaviškio. Gerai, ačiū tavui. Laimingai. Labą. Sudėjau. Tai tu figinai, tikrai figinas kunigas, bet tikrai, bet maladies toks. Ir aš vertinu, kad jisai toksai yra paprastas žmogus, paskambinau, paprastas žmogus, tiesiog eilinis žmogus. Pašnekėjom, pasimeldė, viskas šikibarina.
O aš ką? O aš, ta prasme, aš irgi ir jisai toks, tai pamatė, kad aš visiškai nuoširdžiai sakau, patiko, bet tai rimtai, tai mes su Petru esame rimtai susipykę, ir man rimtai, ir žmogus patie, man aš ramiau. Dabar supratau, reikia palaukti. Donatas Pikelis, nu tai gavau, tai skamingi į šitą, į Facebooką ir viskas, nu tu galvoji rimtai, aš siuntiesi čia visiems savo numerį, tai šiblėt, paskui neužtils ragas. Normaliai varau. Kiekvienomai Verona, jau kaip sakant, nu kol tik žiūrovų yra, nu galim dar prankolą padaryti kokią, aš nežinau, nu, kam paskambant. Nu, kad idėjų, nu ir dvi štukas koncų, tai gerai, nu. Gavau PM, nu nedalinu aš numerį, nu jis jau kauja dabar, bet jeigu aš kiekvienam dalinčiau savo numerį, iš vienas kas būtų su mano iš mano telefono. Ką veikime jūs? Jau. Pruginę nori? Aš tai noriu žiūrį. Gal tave tada neužpalysėti, nežinau. Nu, gišalavom neskambinsim, taigi jinai čia pradės pavydėti, nu jis nekauja, blėt, nu, what the fuck, na, jis, blėt, irgi kadrai giri, jis sako, šalavom skambinsim, tai buvo lovas, gulvė kambarinė, šalavom skambinsim, jis galbas jį. Mes nedraugavim, tu gali skambinti, kam nori, idiota to. Kodėl nedraugavim? Nu, tai skambinti, kam nori. Dvi štukus koinsų galim važiuoti. Dabar yra kiek koinsų? 1,8, kai bus 3,8, tada bus prankolas. Viso. Gavau PM'ą, nesiuntinėjau, aš nedalinu savo numerį, nu jis jokauja. Nu kaip aš galiu jūs dalinti jau numerį ir paskui jūs skambinėsim paromą. Nebesvaikit, na. Tai daug antras štai senim. Gerai, davai nužpalsėti pizdu. Iš čia kunsiu. Ir valgome toliau, iš tikrųjų labai skanu, iš kas sako, labai įspūdingi yra kopūstai. Ant kopūstų man dabar yra cepas. Turbūt čia ženklas, kad pas Giedrė pilbė pricepas. Dar kaipgi be raugintų gurkėlių. Danešau su kečiupu, irgi neblogus, not bad combination. Sausages with a pomidor sauce. Kad sakau, aš įskiriam su Giedre vakar, nes aš įdėjau pastabėlį, nelabai supyko, kad per daug aliejaus įpylė ir kepant lašišą, nei sako, tai viskas čia jau buvo paskutinis lašas, nes man nebebus. Man negaino to aliejaus, bet, nu, tipo, negalėjo biškai mažiau apilti ir viskas kilo skandalas tiesiog.
Tai mes išsiskyrėm dėl alyvos, galime taip ir pasakyti. Jo. Bėdė. Suvaigia ant kamerą, reikia valgyti, man. Dešros gabaliuką paimame, kečupą, česnoką. Ir kodėl gini mišrainės? To greit prankolai bus, kad tai sėbiškia. Kopūstėliai. Nevažiau tu pangolai. Nevažiau jūs norėjau. Nečia ko. Česnoko. Garbės vieną dėšų daugą nakoje. Garbės salato nakoje. Oh yes, baby. Primėkite per prankolus pasukčiau. Blėt, sugeri ant kamerą iki valgyti. Primėkite pasukčiau į tave pagalbą. Draugų nenori prarasti. Bergina. Bilietą draugintą maisą užduotis traukia. Labai skanus kopūstai iki. Legendiniai lentvario iki. Sausage. Too much sauce. Tai Petras, na. Kaip jis patys vertinavo, dėl ko Petras vatyčiojasi iš manęs, iš mano merginos ir paskui gavęs grūzo atgal, jis užpyko, jis įžeidė.
užblokavo mane, sako, nevojo, iš šio tyčiojas. Tai kam jisai pradėjo? Tai kaip man reikėjo reaguoti? Man jau reikėjo, kad jis iš manęs tyčiojas, man buvo pofik. Bet raudona linija buvo peržengta, kai jisai pradėjo tyčiotis iš mano merginos. Tada aš jau daviau tą patį atgal, vat, kritiką. Ir taip toliau. 10 metų švakas vyresnis vaiko išsigando, užblokavo, apsiverkė, sako, aš manęs tyčiojasi, jis manęs tyčiojasi. Tai jeigu aš jį tik tokį gaidžių padariau, tai ką iš jo pravienose padaryto? Na, ką mukbangas į pabaigą? A! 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 Iš ką sakau, salotos. Serija, sakysiu, ką darysiu, spikau su draugu. Mėgim, padėkit, ką man daryt, na. Aš čia prank kolonus, tai visada gan siūlyt, ką man skamint. Arba kai aš neku, ką man pasakyti. Nes kaip sakant, ir virkas, bet 1000 galvų geriau negu viena. Oh yes, baby, oh yes, baby, yeah.
Oh, yes. Oh, yes, baby. Я не прогнал здесь, но положено. Matot, aš prisidariu vitamino gert ir kavos pasidaryt. Oh yes, baby! Instagram, my bachelis, ten sveikimo video reklamos ir apsilankimo mano šventėje. Aš iki tipijama. Varau išgerti vitaminų, pagulėti ir ateisiu prankolų daryti. Valandos bėgė. Zajebys. Jo, tvoju mažį, zajebys. Tada Kristina čiulta, tai stovės didys. Kristinos ir ištinusios lūpos apšioja net kiaušus. Ir sperma palengva patenka Kristinai į gerklę. Bet jeigu Kristina užspringtų ir bybį apdegtų, tai pyščiau su atvertka į lempą, į papą, į klitorių pizdą. Blėdžiai, zarozinu Kristina. Įrašinėkit visi. Ir vat tada, vat dėl ko aš kaip pasitėt važiavau, aš tavęs neradau iš tikrųjų. Dėl ko aš neradau, dėl to, kad aš tavęs nemačiau. Nu, ateik čia, sakyk, kad palavo, bet labai su intonacija kažkai tai iškilmingai taip ta. Agarsiai, aiškiai. Kas ten? Nieko.
Nu, pasakysi. Ką dama man saky? Nu, kadangi tu pralaimėjai užduotį, tau reiks pasakyti, kad cituoju. Aš šalava. Sakyk. Gerai. Nu, gerai daro. Aš šalava. Kodėl tu taip pasakai? Nesi tu šlava. Gerai. Kas dabar pralaimi? Jeigu aš pralaimiu, aš sakau, kad aš laižiau Kristinai. O jeigu tu pralaimi, tu pasakai, kad aš čiulpiau Maybachui. Su, važiuojam. Gerai. Nepadė čia, na, kai kur man telefonas tas. Nu, tai prašau palaikymo, kad Kristina įsikartė. Vyzė, pisau savo snukiną, ką čia reiškia? Oi, oi, wow, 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 bet pizda. Tapinam, tapinam, atsiunčiam komandinę širdutę, pašėrinam karolus. Tu tiesiog dienom, na, kad pizda. Facebook, Instagramą pasiekim. Tai dabar. Tirni virnių, tribus vietė, pertė rangai, nevolentum domum, tai invokamu savę filį, o degenė trik sanktorė avelylį. Tirni virnių, tribus vietų, aperietų, ir sanguai, nevolentium, domum, tai invokamu savę filį, o degenė trik sanktorė avelylį. Tirni vienių, tribus vie, tuo aperietų ir sanguai nevolentium domum, tai invokamu savę filiją, o digenė trik sanktarę avelylį. Tirni vienių, tribus vie, tuo aperietų ir sanguai nevolentium domum, tai invokamu savę filiją, o digenė trik sanktarę avelylį. Wow, čia latinų kalba? Mhm. Oi, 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 nu, neblogai, neblogai, Kristina, aišku, neblogai, bet kaip sakant, tu reikės užnikėti lietuviškai. Nu, tai kaip sakant, visi ruoškite įrašinėti ir Kristina kai ką nori pasakyti visai Lietuvai. Nu gerai, aš noriu pasakyti, kad aš laižiau Maybachui. Būtent kurią vietą tu laižėjimą? Tai šito nesakysaki. Tai tu turi sakyti, čiulpiau Maybachų, ką tu man gali laižyti, kad aš to transas, na. Gerai, kas dabar pralaimės, turės pasakyti, žinai ką? Nu. Aš esu gaišena ir mane piso gaidžiai. Sugebėsi? What the fuck? Kaip, nu? Nu, tai mane leidžiu, jeigu pralaimėsi. Tai laimim pagaliau už piso. Viskas, visio, kas pralaimintą sako, aš esu gaišina ir mane piso gaižiai. Čia toks žaidimas. Nu, prašau palaikymą, iš tikrųjų prašau palaikymą, nes Kristina čia dominuoja tik tokį šiam dėlom pildom. Nikui, aš nedominuoju prieš mane mietą, va, pinkis kurva. Zavarskė palikta buba. Kaip sakant, gyra geri, saldžiai gyveni, ten kenčia atvinys, na, kaip sakau. O aš čia, blėt, YouTube, na tik to gerą kur. Gerho, gerho. Dysi. Oh yeah. Gerai, gerai, gerai. Sumalam. Sumalam šitą utilėtą Kristiną. Sumalam šitą. O tu Lietuvoje iš Panevėžio kilus? Iš Šiaulių. Blėt, kažką painioju, atsiprašau, na. Aš... Oi, blė. Ten buvau labai trumpai. Ai, nu, nu. Bet ten atsiradau tik tokį ir išgarsiau. Pakartok. Aš ten buvau labai trumpai Panevėžį, bet aš ten tik tokus pradėjau daryti ir išgarsiau, todėl visi galvoja, kad aš iš Panevėžį. Ai, nu, nu, nu. Monalizą, debilė, žinot, pasakysiu faktą apie Monalizą. Ar žinot, kodėl Monalizos paveikslas buvo taip slepiamas ir kodėl apgobtas tiek šydų? Nu. Nes Mona Lisa buvo transseksualas.
Tai taip, bet šitą žodžiu. Ir atrodė kaip vyras, nes ne ir buvo vyras. Nu, karoči. Todėl, kad tu ir paveikslai, nes sustojakui yra, ne? Jokiau. Pito, o kodėl tu pradėjai tik tokius daryti? Tu turėjai ką papasakot, tu norėjai būti žinoma, tu norėjai tau pinigų trūko, tu neturėjai ką veikti. Nu, iš pradžių pradėjau, nes neturiu kitos išeities ir su Savackiu susipykau, rodžiau, kaip jis daro nesąmonės, kai jis pabėga. O po to man reikėjo įsidirbti labai, o po to, kur va, pradėjai ten vaiką atiminėti, rodžiau rodymus. Nu, ką rodžiu. Gen žiaurų, nu. O žinai, kaip pasakyt šiaulietiškai Laurynas Maybacha? Ne. Šiaulietiškai Laurynas Maybachas būtų Laurins Maybachs. Ai, blė. Tik aš su nieko nebendrauju, blė. Jo, aš tai žinai po to stagavau, blė, taip jis, na, taip į minusą nuėjau, iš tikrųjų, blė, su tokiais blogai žmonėms susidėjau, blė, bet, kaip sakant, gyveninu. Kurva. O kurva. Ko tu tyli? Nu, nes tu bazarė, nakui, iš tiesiai. Aš bet knavos, nakui, noriu, zaibalą man. Davai šitą darbą padarom, aš eisiu viškelį, nakui, blėti. Pagrįsėti, nes jau būtų neskaudai, kad kavos pasidėti, bet va. Ar nors bendrai palaukti, ne? Davai, tu bet tu įdomu, kur tos kurvas dėl viena? Galėsim susimauti vėliau, aš nieko prieš, žinai, tiesiog, kad... Tiesiog, man nebesprantu nieko. Piršinės neturim? Ne, negaliu dabar tavo išpūti. Nu, šnekiek. Alio. Šnekiek, sakyk, bet... Ką aš tu saky? Kad tu esi Kristina ir tave piso gaidžiai. Aš esu Kristina ir mane piso gaidžiai. Gerai, tako, davai, aš išimu, laimą trumpam. Gerai, eik. Jo, varau aš, bet kavos atsigersiu, pagalėsiu ir kad grįžiu, davai. Šiandai zajebis, na, zajebis, mano, aš šiandien turiu Wi-Fi, na, o jebanai. Visą kitą, ofis, rinkti planą ir paslaugos, start, minirvas, skambučių, konsultatų, nebūtės mes visus žiūrėsingus, na. Taip, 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 plikantai. Taip, na, apie zūkačių, bet apsikraudome. Aha, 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 aha. Apie ką jis? Labai, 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 labai
Kas tas toks? Laurinai, ką žinau, kažkoks tai. Kas aš toks, kad aš viską žinau. Kas yra, na? Gerai, tai aš sėdžiu ramiai, ką jūs norit, na. Na, karočiu. Taip, bakai, jie girdė. Seniai, seniai, a, karočiu, neklausyk tu jau, nahui, paklausyk mane. Kur tai bakai? Klausyk, staričiokai, blėt, man viską priėmėm, nakonėstą. Aš norėjau, tai karočiu, tau palinkėti labai, aš tau galiu šaibą pervės, nori šaibą tau pervės. Seniai, aš bet negirdžiu, kad tu šneki, gali garsiau kažkaip ten, o paplau, aš pasigarsinsiu. Sakyk. Karoči, gimtadienio progai galiu tau pervesti dvasoką. Nu, nahui. Rimtai? Davai, nahui. Nu, tai aš nieko dėlėti galiu, seniai. Nu, cipa, znaš, blėt, ja, mes tabai, blėt, kak nu, cipa, kak drūzė. Nu, čiū. Apsichujarinėjau. Blėt, biški yra tokia. Bet zainysim, aš tai nahu, vapšė visiškai. Aš galašku taip pajudėjau, kad... Davai sigraim popį. Nežinau, ar jūs gyvenime, kad nors taip pajudės, aš tai pajudėjau. Biški vahu, jas tasą, jis galaškė. Tai što, galaškė, nu. Galaškė, aš čia... Mėgštų stojankį niukinau, pokų, niek nieko, aš tas nahu. Nu, bakai. Nebaka, kur aš tą gerbės, nekai, žiūrėk, vienas nors pažins, paniukyk jam. Nako tu šūdą rodai, bet. Vai, no. Rik, nako tu rodai. Kročiai, seniai, nekaip dėmesio. Tai vaizda, maibak, tai vaizda. Jei mei, o kizas dėkui, maladės, meskit koinsų, prašau, oi babiur, tai kurva, bober kurva, aho jėdž, bober kurva. Sveiki, šiandien kaip ir klauso. Labą dieną. Taip. Domina užvalgyt, o gal net ir prisivalgyt. Taip. Neimu, nežadu klausyti. Aš atsiprašau. Vyros, kur yra ir sūris, tas fetos, mėgstų drakruvinę dešrą, kad būtų kraujas kepenis. Ką turit gero? Šitų dalykų tai nieko išnokit. Nei vieno. Nu, man įdomu tada, ką, tai jūs gal iš vis meniu neturit, gal ten šiaip kokie prieglauda gal ten pas jūs, kad nieko neturit? Mes turim pico, keulienos kepsnį, vištienos kepsnį, treškios vištienos, cepelinų, bulinių blinų, žemaičių, salotų. Žemaitį, tai čia turiu tokią draugą Tadą. Tai čia jisai gal kepa, ar ne? Ne. O šefas ukrainietis, ar ne? Ne. O jūs lietuvė? Taip. O rusiškai šnekat? Taip. Nu, tak ja хотел бы а вы имеете, короче, пицца из 4 chapters. Так, нет, такой не имею. А какой суп вы имеете? Чили острый, мексиканский, не очень острый, грибной и холодный борщ. А вы из Шальчининки, может быть, или нет? Нет. А Вадимку знаете? Нет. Ну. А слушайте, а вы по-английскому не базарите? Нет. А не базарю по-английски. Какой еще звук вы базарите? Что? Какие еще колбы вы еще базарите? Польский. Охуенно. Смешно, да? Скажи, блядь, я думал. Хорошо, короче. А до сколько вы сегодня работаете? Алло, милая. Вы, наверное, не там вообще попали. А так ты не жена Сережи? Нет. А кто ты такая? Скажи. Прошу, скажи. Анджелина. Джоли. Ангелина, ты самая прекрасная кадриха на этот ресторан. Yes.
знаю. Я скучаю про тебе каждый день, про твои волосы и голос прекрасные. Ну так будешь рыбу заказывать или нет? Я хотел бы рыбы, которую ты трогала. Интересно, интересно. Нет, рыбу, которую я трогала. Так. А как ты хотела бы, чтобы я приехал бы и взял бы и ушел бы рыбу или мне кушать на ресторан? Приезжай на ресторан, покушаешь. Такая что-нибудь, что хотел бы. А в ресторане поговорим еще? Поговорим обязательно. А цветы надо тебе? Цветы, шоколад, шампанское? Цветы, шоколад, шампанское, что? Тебе угодно. И водка? Так ты алкоголичка у меня есть. Я водки слова не говорила. Ты сказала шоколад, цветы и водка. Цветы, шампанское. Слушай, Анджелина, если ты наркоманка, я не хочу. Что ты наркоман? Бывший. А, вот о чем речь идет. Короче, а сколько ты время там работаешь? Очень много лет уже работаю тут. С рождения прям. А по-английскому говоришь? Нет. Hello, what's your name? Я что говорила, Анджелина. And what your plans after work? Или нет? Я тебе обещаю, я рулю на машину и сразу у вас на ресторан повеселиться. Да, а какая у тебя машина? BMW X5, малая. BMW X5? А что ты думала? Я думала, может, такая Audi. Ну что я тебе, петух? Ну, наверное, уже нет, но раз на BMW ездишь. Ну, так жди меня, родная. Я буду, так ты едешь или нет? Я тебе отвечаю, я тебе клык даю, я приеду. За сколько будешь? 45 минут, и я буду на Виагре. Где будешь? Буду у тебя в ресторан на Виагре. Ну, давай, ждем. А есть много людей или нет? Ну так, плюс-минус. Я везде здесь звоню, так везде не умеют люди разговаривать время. А у вас там мы сидим, пиздим и никого никто. Ну, так ты едешь, да? Да, приеду по-любому. Хорошо, буду ждать. See you soon, my little girl. На BMW прокатишь, да? Да, смотри на окно. Хорошо. Давай, милая, люблю. Приедешь, да? Приеду, давай, ну. Давай, все, я жду. Давай, пока. Давай. Я мейлес лейба с китам гранте. Ир таво боба эйнат пер висус. Ты то гали лысвай, лабай лысвай, лысвай. Пасукти челяка ir jau tu turi lenkiškai, rusiškai, lietuviškai bazarį. Čimika pizda, nahai. Taip, šitas, gal mes skambinkime šitą. Oh yes baby, I am here with you. Labą dieną. Domina užkandžiai, šita pizza ir keli gėrimai. Alio. Sakau, domina keli užkandžiai, pizza ir keli gėrimai. Ačiū už koinsus, kas metat.
liko 500 koinsų ir skambinam kitam žmogui. Lai abelionių neliks ir laivai sugrįš, dangui balvonėliai pilki skraidys. Pramogos, pažintėlės, bet iš kažlamskai, nu kas per įprotės, darbas, jie grįžia, darbas. O, ačiū labai. Ačiū už koncertą, Džonį, ačiū visiems, Kizas, visiems ačiū. Klausau. Nu, laba diena. Labą dieną. Problemų yra pas mane greičiui. Nu, ir kuo mes galim jums padėti? Ačiū, Ema. Vienu žodžiu, problema yra labiausiai tame, kad yra dziadas ir tas dziadas, jisai jam būklė, nu tikrai prastėja, žinokit, aš sakau atvirai. Tai čia medikam reikia, ne socialiniam darbuotojam. Tai jūs prisistatykit, kas jūs tokie, kokios pareigos ir koks išsilavinimas, kad tai žinočiau, apie ką jūs šnekėt, nes man tikrai ne vien medikų reikia. Šiaip aš įkūriau VŠI mūsų senoliai. Esu jos direktorė, renku komandą, renku klientus socialiniam darbui. Nerealus, nerealios pareigos, nereali investicija. Bet kuo mes jums galim padėti? Vienu žodžiu, yra tokia situacija, kad yra žmogus ir jisai yra, nu, jisai darosi nekontroliuojamas, žinokit, aš jums iš kur sakau. Nu, matot, mes su nekontroliuojamais negalim dirbti, nes mes atsakom už savo darbuotojus sveikatą ir gyvybę. Nu, tai gerai. Tai... Tokius žmonės gydo psichiatrinės ligoninės. Nu, tai gerai, tai... O tai negeriau yra tiesiog pasirūpinti žmogum namuose ir viskas, kodėl iškart į durchatą? Nu, tai todėl, kad tok, jeigu žmogus yra agresyvus, tai mes negalim su juo dirbti. Nu, tai gerai, tai bet jūs supranta, kad jisai yra visi kais veteranas Afganistano, jisai kariavo kraują, lyjo per miškus, per kalnus bėgiojo, jūs iš vis žinot, ką reiškia iš kalašnikumos šaudyti? Matot, Afganistanas ne Lietuvos problema. Ne Lietuva kariavo Afganistane, Tarybų sąjunga. O Lietuva buvo nepriklausoma tuo metu? Ne, tuo metu buvo nepriklausoma, už tai žmonės ir buvo siunčiami ir iš Lietuvos. Bet šiaip tas karas nelietuviškas. Bet... Mes karais... Tas karas nelietuviškas. Bet... Mes karais neužsimam. O kodėl tada Lietuva finansuoja Ukrainos karą? Ką galėčiau paklausti? Nu tai, bet žmonių į mirtį nesunčia. Finansuoja tik tai. Nu, kas ką nori, tas tą finansuoja. Tokius išrinkom valstybės galvas, jie taip pat ir daro. Bet čia daugiausia remia privatus fondai. Netgi ne valstybė. Nu, kaip sakant, o tai kokie jūs pati esate kaip žmogus, vat, ką jūs baigus, vat, kokie jūsų darbo patirtis, vat? Pasaukit viską. Aš baigusi Vilniaus universitete ekonominę kibernetiką, esu ekonomistė matematikė. Į socialinę sferą papuoliau prieš 2 metus, pradėjau prižiūrėti senjorus namuose. Na, tai galiu jums pasveikinti, kad esam beveik kolegos, aš irgi mokiausi Vilniaus universitete, istorijos fakultete. Nu, malonu. Ir iš tikrųjų, vat, išsiugdžiau tenais tokią savybę, kad vat, kaip istorikas, kaip, vat, kaip mokslė istorijoje, kad pats svarbiausias dalykas, vat, koks yra, tai yra vat, tiesa. Tiesa, kad nebūtų jokio melo. Ir vienu žodžiu, nes istorija, kuri yra efektyvi, jinai yra nieko verta. Tai ir pats kaip žmogus patap, nu, aš iš tikrųjų esu toksai, nežinau, kad man meluoti yra žemas lygis, apgaut, pažemint, meluot, įžeist, išduot man žemas lygis. Bet ne apie tai. Žiūrėkite, aš jums papasakosiu apie savo dziadą.
Nu, jūs jau man pasakojot. Gerai, jisai būna kartais naktim nueina į virtuvę, pasima peilį ir bando mano, prie mano žmonos lyst, vat, naktim prie kaklo su peiliu. Nu, tai jau čia mes nieko nepadėsim. Tai jeigu jau kažką tai pasiūsit man ten slaugyt, tai žiūrėkit, kad neužmygtų, nes gali ir nebesigelti žmogų. Tai ką, žiūrėkit, gal gerai, jūs mane atstumėte, bet aš pabandžiau. Ar galit poterį sukalbėti ir baigim tada? Ne, aš poterį nemoku kalbėti. Ar galėčiau aš sukalbėti? Prašau. Paklausykit tik tais. Jėzau, lai dėdui ta agresija dingsta, lai šita babanė kažkokį tai žmogeliuką siunčia, ir lai man gyvenimas pagerėja, ir aš noriu jaustis kaip avinėlis danguje, tačiau sėdėt namie. Ir lai tie avinėliai šeriasi vilna saldžia, švelnia pukuota, liktais iš šilko kelio, stiklainiai pukuoti būdavo kita dovas. Lai gyvenimas prašvesėja, lai agresija dingsta visų širdise ir sielose, ir lai ateina visi kita dovas. Ačiū. Ačiū jums. Iki greito. Iki. Ei, lavela. Oh yes, baby, yes, baby, yes, rock and roll. I like this music, yeah. Koncijų, meskit prašau, maldavai, meskit koncijų, labai labai prašau. Meskit vis galit koncijų. 500 koncijų ir kaip dar vieną pravaldo suma. Maldavai, meskit koncijų. Opa, maladės, na. Maladės, na. Alo. Alo. Klausom. Labą dieną visų pirma. Labą dieną. Gavau rekomendacijas, kad nerealiai nuostabi slaugė esate. Nu, bet kaip sakant, ir darbų rimtų yra, ir darbų rimtų yra. Yra rimtas darbas, kad vienu žodžiu pas mane yra dziadas. Neslėpsiu šito, aš tai šitą faktą pripažįstu, kad jisai gyvena su manim taip, ir jisai yra, koks jisai yra. Alo. Aha, aš girdžiu, girdžiu, kalbėkit. Apie, o kas dėdugų yra? Ema, tuoj. Vienu žodžiu, žiūrėkite dabar. Yra toks dalykas, kad žmogus kariavo Afganistane. Ojei, tikrai, kad tu jai, ir man su juo gyvent. Ir jisai būna ir peilį pasiima, jisai ir išgert mėgėjas, jisai ir agresija, ir paranoja, ir psichozės. Taip, kad reikia tikrai rimtos. Būtent todėl jums ir skambinu. Alo. Teta, prašau, padėkit, aš bijau miegot naktiem. Aš bijau tiesiog atsikelti, žinai. Alo. Kas čia? Nieko, tai jas skambino. Kas? Jokauju, teta, nu, bet sakau, reikia dėdų, bet šito, na, bet slaugės, na, pusda, sako, kas čia, bet tai aš, nu, tai teta. Alo. O ko jūs gyvenat? Nesupratau klausimą. Kur jūs gyvenat? Gyvename mes Kaunas City. Kaip? Kaune. Mhm. Na, hoja, tas du. Gerai, Ema, žiūrėk dabar. Ema, rašyk numeris komentaruose ir aš skambinu, kur tu nori. Tai medikas koncius, nako, maldavai, nako. O, jas, baby, jas, bet kaip jisai valit, nako. Ir universo nereikia šiandien, vien kiepulis hujerė, nu, dabar hujerė. Rašyk man į šitą savo.
Tuoj palaukite, atsileis. Bulio, kiek kojus buvo huinai. Ujies, bebijies. Bravo, bravo, nustabus jausmas, kad dėkojus jums, kad nustabus jausmas tikrai. Nelabai yra su pabetė, aš pasakysiu jums taip. Ką daro kortą, nacho, jie chūdinai. Aš taip pavarau, iš tikrųjų, nacho. Atlieka erotimas ar Vilnių Vilnius išskelbė. Tai bet, kisdant, tai į TikToką parašykit numerį. Tėje, parašy man tą numerį į TikToką. Ir Ema ir rašy man numerį į TikToką. Jis ir galiu prigulpą, jis ir viškia, reikia rašyti žmonėm, nacho. O vakarė tikrai sugrįšiu, nacho. Bet ar pasėdim, nu, nežinau. Nežinau, tai kaip čia daryti dabar su jumis mano. Kaip man čia dabar daryti, nacho. Pavargau, blėt. Nu, davai, tu grįžiu, žinai, jau. Pavargau, blėt. Baby, na. Baby, na, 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 I love you, baby. Šimta štukų tapo, mes pradėtum prankolus, šimta štukų tapo. O Žalgiris dar žaidžia ir kada baigė žaidžia Žalgiris, gal man geriau po Žalgirio rungtynių lėt prisijungt. Siblėt, pusė Kavensko nachoje susirinksla. Alio nachoje, kad ar žaidžia Žalgiris ir iki kelių, blėt, jūs lietuviškai suprantat nachoje? Baigės, o tai visu, tada pagnarėm. Gerai, tada visi prieskonių išgerkime. Išgerkime prieskonių, kad... Kad būtų daugiau energijos. Sekundėlė. 100 štukų tapo pradėm rankolus. Jūs tiesiog sėdėkit, tapinkit ir aišku reikėti. Reikia 3 koinsų šiek tiek iš tikrųjų. Jo, reikėtų 3 koinsų. Reikėtų iš tikrųjų dar žinot ko? Reikėtų išdrožti. Deiviui metą, suka, aš darau kontentą, man nemetą. Tai jūs, kokio kontento jūs norit, va, iš tikrųjų, va. Kokio jūs norit kontento, jūs norit, bet, ko jūs norit? Jūs norite turbūt ko? Jūs norit, jūs turite rinktis, na, va. Arba kontentas yra, kur mes, blėt, kokios pavargės, aš labai mažai mėgojau, aš užmėgojau 9 ir atsikėliau 1, tai aš 5 valandas mėgojau, tai šimbiški pavargės iš tikrųjų, nepykit, na. Dėka, oi, blėt, nu suka, išsipūrėjau, nu jokti, vai, man, blėt. Aš šiandien nekaip atrodo, aš šiandien ir zlus. Taip kad, kaip sakant, jūs svarbiausiai nepykit, nes man tai, pavyzdžiui, nepatogu tokiam būtų, bet ką daryti, ką blėt? Ką tu padarysi, na?
Oi. Oh, yes, baby, yes, baby, yes, I'm hearing in my eyes rock and roll music, yeah. Šimtai Petro su Giedrė, nu nahu šalavo, bet tik išsiskyrėm. Sukaju, tai rimtai, jinai bybį čiulpė į Petrui. Ugi. Gerai, sekundę. Vėlos neapsišikau, ble. Suka, bet eik tu na. Nu, 100 štukų tapo, jop tvoj mat. 100 štukų tapo, galima. Taip. Žiūrėk, kam skambina. Auklytams jis skambina. Skelbiu. Į tik toką, Andriu, rašyk, į tik toką. Tiki tik toką. Tiki tik toką. Tiki tik toką. Tiki tik toką. Andrius, blė, tiki tik toką, na. Oh, yes, baby, yes, baby, yes, baby, yes. Štai aš esu laive. Tarp 800 bomžų. Jiems gaila įmesti man korgi mažiuga, mažiuga, mažiuga. Tu palaukit. Intiko sukadano darbėt ir žinu, jop, tai man tik iširinu intiko, pidara. Why? The fuck? Why? Just... Unbelievable. Just unbelievable. Yeah, baby, yeah. Dingo indikas, nu jau tvoj man. Net nereikia taupyti iš tikrųjų, blėt. Tvoj, palaukit, nu jebal, nu negaudu, nu suka gaidys.
Nu, blėt, nu, zaibalė, nu, tai kaip gali neveikti, jeigu aš, blėt, įjungiau, nu, jis jį banutė, nu. What the fuck, nu. Kas per chuinę, blėt, jį baną. Viso, nu. Viskas, skambinamas labai, nu. Aha. A, nu, vėliau. Ne, nu, tai tik to, kad, ne, šit, ne kaip, nu, žinok. Reikia pradžiai pasikaminėti ten, kur aš noriu. Apšilimą padarbo šiuo kitur, nu. Ir sakau, 200 štukų tapų, pradedam prankolus ir reikia 900 koinsų, blėt. Tai žinau, kokiu man čia kalbom aiškint, nu. Kad jis tikrai reikalingi pinigai manęs įmonė, man gyvenimas sugriovė viena įmonė Kaune. Jūs dabar, blėt, sėdint žiūrit ir blėt, va tai va. Na, labą vakarą, Laurynas Bumbliak, legendinis Lietuvos prankolų dievas. Ir aš skambinu dabar dėl auklytės darbo. Taip. Važiuojam. Du šimtai štukų tapo arba išjungiu laimą, žinok, aš nebežaisiu jau viskas jau. O, Jėzų, Harį, galim išeiti. Kodėl jį ne? Du šimtai štukų tapo greitai. Alio. Nu, labą dieną. Alio. Alio. Sakau, labą dieną, dėdė. Labą dieną, labas vakaras. Nu, radom skelbimą jūsų. Kaip? Radom skelbimą, kad ieškote auklytės. Kad ieškome auklytės, taip. Taip, o jūs auklytė? O ką, jums nepanašu iš balsą, kad rūpestingas žmogutis, nuoširdus žmogutis, nesėdėjęs nieko? Nu, nelabai, nemoteriškas. Nu, ne, aš nesakau, kad aš buvau, tu žiūrėk, kad tu bazariš, ei. Taip, kuo galiu pagelbėt? Nu, tai kaip supratau, man šansų įsidarbint menki. Šansų įsidarbint menki dėl auklės? Nu, ką jūs dar turite pasiūlyti apart auklės? Nu, nieko jums, ponas, žinokit, neturiu pasiūlyti. O kiek jūs turite pricepų? Ko daugiau? Pricepų kiek turite? O kas tas yra pricepas? Nu, tai nesvarbu, pizdu, nežino, tai nežinot, kaip sakant, nežinau. Nežinau, aš net neįsivaizduoju, apie ką su jumi šnekėti su tokiu žmogum. Supratau, tai labai atsiprašau tada, kad jūs pasitrūkdėt pat save. Gerai, porą klausimų galiu pabaigai. Kaip? Porą klausimų galiu pabaigai paklaust. Be abejo, ar jūs esate už tai, ar prieš tai, kad Lietuviai siunčia Ukrainai milijardus eurų? Ai, klausyk, aš dabar galvoju, tavo balsas man kažkur jūs dėtas, Maybachas?
Jūs kažką painiojat, aš esu labai kitoks žmogus negu jis. Nežinau, tad žinokit, nu, ko, tai aš jūsų nepažįstu, kam jų mano asmeninį nuomonę, nesvarbu. O tai jūs išsidūdat, kad jūs jos neturite, kad negalite įvardinti, nes čia... Nu, turbūt, tai visi... jūs galvokit, kaip jums geriau. Įsivaizduokit, kad dabar referendumas ir turit pasakyti. Aš tikrai nieko neturiu pasakyti, nieko. Nu, gerai, vienu žodžiu. Tai gal maldelę galiu sukalbėti pabaigai? Sukalbėk. Jėzau, lai šitas čiuvakas susiranda auklyčių daug, ledovų, tokių milfių, gražių merginų, kad vaiką jo prižiūrėtų lygi dangaus. Visio, ačiū. Girdėtų prisivalgęs kažko, tai? Blet, jėbų, kavos išgeriau. Kuo, taušimas 3000 ausiai. Toks darbas, blet, toks darbas, na. Nu, nežinau. Turbūt, jeigu tu, aš tave sutikčiau, kažkaip tu kitaip kalbėtum, mane pamatė. Ne, tai jau ką, aš tai įžydžiau kažkam, aš tu maldą sukūrėjau. Ne, taip, tiesiog sakau, negražu, kaip kalbėti. Gerai, gerą vakarą. Atsiprašau, Vika, nu davai. Nu, čiuvakas pizadarovas, o mes čia sėdėm, bedarbiai, skambinėjom, suka. Ieškom slaugytojos. Plungės rajonas, na, tai šis Stonkus ten gyveno. Skambinam, slaugai, ieško slaugios, tai taip aš galiu slaugai, aš esu patirties turiu Vokietijoje, senį žiūrėjau. Alo? Nu, labą dieną. Labą dieną. Pagal skelbimą skambinam, neslėpsim mes. Alo? Klausau, pagal kokį skelbim? Kokį? Skelbiau, tai yra įdėtas skelbimas, kad ieškot slaugės. Ai, ne, nebeieškom, jau turim. O tai kodėl neišim atskelbimo? O tai neišim kažką. Klausy, o koks jūs vardas? Alio? Bet žinokit, karočia, aš jums sakau iš karto atvirai, kad Rokas į TikTok rašyk. Rokas rašyk į TikTok, nes. Klasa. Chuj, vis nėra kur rašyti. Prižiūrėti mano pricepą. Taip. Tai vienu žodžiu, vaikas yra suaugęs, jisai yra jam 39 metai iš Vilkaviškio, vardas Petras, jisai jam sustojo protas vystytis ant kokių 14 metų. Tai jisai skaityk kaip 14 metais, tik atkiam metų jam. Alio. Nu, sakykite, klausau. Reikia prižiūrėti pricepą, vėlgi aš kartuoju tą patį per tą patį. Tai yra mano vaikas Petras. Klaus. Ne, labai dar jūsų supratau. Gerai, vienu žodžiu, kaip jūs kreiptis, koks vardas? Laimutė. Žiūrėk, klausyk, Laima. Karočia, man reikia prižiūrėti vaiką. Aš... Tai tas vaikas 40 metų. Nu, apie 40 metų, ką jūs nežinot Petro iš augalų kaimo? Nežinau. Nu kaip, jisai yra jam kiam metų, jis pasiprotas 14 mečio, kūnas 12 mečio kažkur, tai va žinot, ir jisai yra pasiplunksnos, visur vietoj, vat, jeigu pas mus yra kažkiai tai plaukeliai, pasi vien plunksnos, tai yra. Atsipratau. Tai ar prižiūrėtume tokį, aš jums sumokėčiau ekstra? Kiek jūs man mokėtumėt? Nu, 20 eurų į valandą, tarkim. Ir kiek laiko reikėtų žiūrėti?
Nu, aš nežinau, blės, kol skrist, nu, nežinau, nu, suprantat, čia ten nėra ką prižiūrėti, jisai guli kaip balvonėlis, nes jo yra horoskopo, jisai gimęs gaidžio metais. Jisai, jo pavardėgi, Petras Balvonaitis, jisai ir. Jūs čia su manimi juokaujat? O jūs juokinga labai, man pavyzdžiui gyvenime tragedija, mano sūnus Petucheris gimė, man yra tragedija. Na, žinot, aš nelabai jūs suprantu, ar jums čia tragedija, ar jūs tik man skambinatės išgėrės iš manęs pasijuokti. Klausykit, aš... Aš skelbimą padaviau, parašiau, kad galiu prižiūrėti vaiką, o jūs man siūlot saugusi žmogų ir aš nelabai suprantu, ko jūs iš manęs tada norit. Kaip aš jį galėčiau prižiūrėti tokį žmogų ir kaip ten, tai čia reikėtų tokį dalyką, nežinau, kaip aptarti. Tai suprantat, gerai. Ne telefonu. Gerai, tai suprantat, gerai, aš turiu dukrytę, aš, nepala, o jum tada geriau kokį senį agresyvų iš Afganistano, kur ten reikia. Žinote, aš orientuojusi į vaikus iki mokyklinio amžiaus ir galėčiau prižiūrėti savo namuose. Ryte atveža, kaip į darželį vakare pasiima. Tai kiek čia metų turėtų būti tokiam pricepui, kad būtų iki mokyklinis? Keturi? Iki septynių, iki šešių, keturi. Tai jeigu man asmeniškai dabar yra 33, tai... Jeigu jums 33, tai jūs man tikrai netinkat. Tai bet mano sūnui 39. Nu, tai jau, tai jūsų sūnus jo labiau tada man netinka. O žiūrėkit, jeigu man 33, tai aš kelintokas skaitausiu. Nu, tai jūs tada jau, nežinau, kelintokas. Jūs tada dar turbūt tik tai darželį pradedat eit. Taip, aš auginu vieną veršelį, tačiau jūs iš jo man nesityčiosite. Tai yra mano veršelis, jis yra ir kailiukas fainas. Supratau. O tai šitą gerai, paskutinį klausimą, galiu paklausti? Taip, prašom. Žiūrėkit, ar galėčiau aš sukalbėt maldelę trumpą, vat, kad sunus vis tik tais baigtų tas plunksnos augti ir taip toliau. Galit paklausyti? Klausau labai įdėmiai, labai įdomus pokalbis, tokio dar gyvenime nesuturėjusi. Klausykit maldelę dėl manęs, dėl mano problemų. Jėzau, lai mano sūnus tas Petras, lai jisai patampo normaliu, lai smegenis pradeda aukti, lai mokyklą pabaigė ant 50. Jėzau, lai avinėliai atbėga lygi dangaus arba iš dangaus lygi Petro ir lai jie jam tas plunksnas su savo kaplio dančiais išbaksnoja, nulupnioja. Oi, teta, teta, padėkite man, pas mane avarija įvyko. Nu, kaip jums? Jūs iš kur man skambinat? Iš psichiatrinės ligoninės? Taip, aš esu Vilniaus Respublikinės psichiatrijos ligoninės pacientas. Ir jūs dabar ką jūs... Aš taip ir supratau. Viso gero. Viso gero. Ne. Viso. 400 štukų tapų, surenkam per 10 minučių, arba mes baigiam live video. Sekundėlė. Ko taip ilgai nekėlėt? Prašau? Ko taip ilgai nekėlėte, teta? A kur jūs skambinat? Aš skambinu slaugiai, kad reikia slaugės. Auklės. Ne. Auklės. Aš jau turiu darbą. Tai kam jūs skelbimai metus? Prašau? A kam tu skelbimai metus, Natašką? Natašką. O koks jūsų? Aš nejuokė, ne Natašką. O koks jūsų vardas, jūs prisistatykit, jūs įrėkėt ant manęs, bet aš... Žinokit, aš jau radau darbą, man virš 70 metų. Žinokit, neskambinkit man, aš jau turiu darbą, vakar gavau darbą ir rytoj pradėsiu dirbti. Ačiū už skambinimą. Pala, o tai kas prižiūrės tada? Aš
mano dėdą? Aš radau vaiką 5 metų. Oi. Ir aš dirbsiu jau, viskas. O tai gal, mano, gal tas vaikas koks karštakošis? Nežinau, viskas. O kodėl negalite mano pricepą prižiūrėti? Žinokit, aš turiu darbą. Aš atidirbau visą savo gyvenimą auklėtojai. Dabar man reikia žiūrėti truputėlį nelabai daug, 1.5 metų. Yra tokia, o ko jūs norėjote iš manęs? Gerai, tada galėčiau poterį sukalbėti. Prašau. Ar galėčiau sukalbėti poterį, blėt, Natašką? Aš nejuokiu, ne Natašką, atsiprašau. Blėt. Rokas, tai man, aš nežinau, žinok, pasant brano, būtų telefonų išimti, aš net nežinau, kaip čia daryti, na. Net nežinau, kaip čia daryti, na. Ir laisvų telefonų, na. Klausau. Nu, laba diena. Labą vakarą. Nu, radom skelbimą, kad tvarkot, būna tvarkot, kažką tai tvarkot. O ką jūs norite? Pas mane vienas žodžių yra kaip ir ūkis ir yra šitas, kaip ten tas dalykas vadinasi. Nu, vieno žodžiu, buvo pas mane apie 15 gal kokių keulių ir aš nusipirkau 4 kuilius. Tai dabar visas tvartas, smegmai, visas ūkis smegmai, visų paršiukai mažiai bėgioja, reikia tvarkyti. Tai čia jau ūkininkas, jau jums reikia, ne, kažkokios? Man reikia tiesiog išvalyti, išvaryti kelis paršus ir išvalyti to ūkį. Na, supratau. Na, nežinokit, čia metu labai užimta dienotvarkė, tai nebent metų pabaigoj galėčiau, tai čia po pavasarį gal, jeigu tiktų jums. Nes labai labai užimta, kalėdų tai niekaip, va po kalėdų galėtumėm kalbėti. Jeigu po kalėdų va dar reikės, tai galėsiu padėti. O tai gal per kalėdas kaip dovaną man padovanosit sutvarkymo? Na, mato, turiu kam dovanas dovanoti, tai atleiskit, bet sakau, jeigu dar reikės, kreipkitės, bet po gero pusmečio. Tai va, gerai, gero vakaro jums, iki, gal rasit kažką, ko ieškot viso. Atėjo Vita. Turiu kam dovanas, zaimbys dovaną. Možda vienas kaip pirštas, na. Klausau. Nu, laba diena. Laba diena. Dėl skelbimo skambinam. Taip, klausau. Vienu žodžiu klausimas būtų toks, kaip ten su auglytės darbu, nes pas mus yra keli pricepai gryčioj, reikėtų prižiūrėti. O čia jūs kalbate apie mergaitę ar berniuką? Tai yra vienas berniukas, viena mergaitė, nu, kaip ir visur. Ir amžius koksai būtų? Vienam 6, kitam 8, kažkas tokio, aš tiksliai nežinau čia. Tai čia, aš nežinau, pagal tą skelbimą matyti yra, ar ne, tai paprastom dienom galiu ir savaitgaliu. Tai paprastom dienom, aš nežinau, kiek kartų per savaitę reikėtų. Ar čia apie savaitgalį turit omenyje? Aš turiu omenyje, kad man jau nusibodo, jie čia rėkot ir kuo greičiau to geriau. Čia reikia kiekvieną dieną ar savaitgalį? Ar ir taip ir taip? Nu, savaitgaliais dar galima ištverti. Savaitgaliais galima dar ištverti šitą bardą. Bet jau. Gadinkitės jūs. Aš jums sumokėsiu, gadinkitės nervos su tais pricepais. Alo. Aš klausau. O žiūrėkit dėl slaugės. Jūs ir slaugė gali būti? Ar ten namų storiai? Slaugį, ką jūs turit omenyje, kai vaikai serga? Tas mano vaikas, kur 8 metai jam, jo.
Tai jisai būna ir vaikštovos, jisai būna ir vemia, jisai būna ir išgeria, būna pavagi iš baro bonką. Tai čia, žinokit, čia ne vaikas. Čia ne vaikas, čia chuliganas augantis. Na. Tai gal jum neauklys tada reikia? O ko? Tai jeigu su vaiku nesusitvarkot, aš žinau šitai vietoje. Jei auklį, tai čia žinotų. Nu, tokių metų vaikas tai neturėtų turbūt nei prie alkoholio prieiti. Nu, tai kaip sakant, mesgi nekavenskime, Portugalai, tai reikia pratinti kepenis, reikia pratintis prie linksmybių, prie vakarėlių. Nu, nesuprantu, čia turbūt paskambinot, man atrodo, tik tai gerai. Paskambint. Gerai, galima, prieš baigiant pokalbį, galiu maldelę sukalbėti aš. Trumpa. Padėjome, pėdam. Oh, yes, baby. Kam dar pasukti, pagalvokit, na? Tam pokalbiui jūsų sąskaitos likutis nepakankamas. Prašome papildyti. Ui, bliet, airija, suka, what the fuck, na? Dalbajobai, na, šiaip, bliet. O, dieve, mano šiandien, bliet, į airiją, na. Zdravo, Kestutinio, zdravo. Na, sveikimo video reklamos visi pijama. Alo? Nu, labą dieną. Alo. Alo. Klausau. Sakau, labą dieną. Alo. Nu, su čia, aš šito ežliu perskaminti, žinai, pizda kaip iš durnelį paliko, blė. Sukas sveikinos, jis kartus padėjo ragalį. Nu, tu būtė galvą. Alio, klausau. Nu, labą dieną, sakau aš jums. Alio, blė. Bet jį banu, tai jinai, nako. Chicago City, yeah, rock and roll, I'm a cow, who likes rock and roll music? Eik tu nachui, visiškai konsi nesirinka, kuo dar kai čia dėlina. Oh yes, baby, liftorių čistai nachui. Liftų pagalba, blėt. Užsigote lifte, Schindler liftas. Susisiekite, nu suka ir laišką rašyt, nu blėt, jūs blėt proto turit, nahoj. Suka, blėt. Nerealu, aš sakau, čia. Bet tai iš tikrųjų ir vakarų Europoje irgi bardako prasižiūrėjau. Labai diena, jūs paskambinote į Schindler liftas. Nu. Deja, mūsų darbo valandos baigėsi. Tai o aš lifte užstrigęs, blėt. Darbo valandos, dalbakai. Nerealu, tiesiog nerealu. Aš lipte užstrigęs ir jie man sako, nedirbam, na. Būna ir taip, Schindler esate nustaviausia firma Lietuvoje, kur liftus tvarko, tai jau tikrai, na. Ой, блядь, сука, эх ты нахуй, блядь, пизда, не бери на него вообще спортот, нахуй. Сука, блядь, пизда, бебилась еще кого, блядь, ты сюда. Эх ты нахуй. Эх ты нахуй, сука.
Labadiena, jūs paskambinote į Šindlerio liftas. Deja, mūsų darbo valandos baigėsi. Kam paskambinti? Kauno liftai, Kauno liftai, ne? Meskite koinsinius ir pusę minuto tapo, prašau. Labą dieną. Labą dieną. Pagaliau pakėlėt? Ta prasme, pagaliau. Nu, ta prasme, pas mus yra toks dalykas, kad mes esame įstrigę ir mes šitaip skirti. Koks adresas? Klausom. Mes lifte, ne adrese. O kokiam adrese lifte įstrigę? Šita, blėt, Blagadarenkos 14 gal? Blagadarenkos 14. Blagadarenkos 14, teta. O koks miestas? Welcome to Kaunas. Čia Makalas yra, čia Puiho yra. Welcome to Kaunas. Kaunas. Tai gal tai ko 34? Ne. Aš žinokit, mes užstrigę jau porą mėnesių šitam lifte. Ir mes jau... Porą mėnesių užstrigęs lifte. Tai mes čia porą mėnesių, čia yra ir prišlapimo daug, ir išmatų daug. Ir vienas jau nebekvepuoja, mes su draugu vis dar sakom, kad gal paskambinam avariniai, gal padės. Paskambinam, va. Mėnesiai strigę. Du mėnesiai bus, va. Po ryt bus du mėnesiai, kaip įstrigė ir sakau, iš vis nėra ką valgyt, na. Nė vienos bobos nėra. Trys čiuakai vienas jau nebekvepuoja, tai ką mums daryt? Pakrovėjo nėra. Tai kaip bobos bus, jeigu nebekvepuoja? Nu, tai galėtų būti nekvepuojantį bobą vis tiek geriau negu nieko. Bet jeigu šnekas, tai reiškia kvepuojas, da? Ne, tai aš kvepuoju, mano draugas kvepuoja, bet kitam jau finish. Ir jeigu vietoj to, kuris yra trečias finish, jeigu ten būtų negyva boba, tai būtų visai linksma nušia. Oh yeah. Alio. Nu, taip, klausau. Tai ko vardu būsite? O, tai prie ko čia mano vardas dabar ir liftas? Tai dabar aš šneku su jumis, bet man reikia kažkino kito vardo taip išeina. Tai gal turbūt dėl to, kad mes šnekame, man ir reikia jūsų vardą. O jeigu rimtai? Jeigu rimtai? Jeigu rimtai? Rimtai tik pravienuose, o čia bimbinėjom. Oi, blėt, telefonas nukrito, jok tvojų vaterį. Oi, atsiprašau. Tai va, vienu žodžiu. Gerai, paskutinis dalykas, galiu paklausti. Galit. Kodėl šitas liftas užstrigo? Vat, kas įtakojo, kad mes čia du mėnesius įstrigę? Dėl ko? Du mėnesius įstrigę. Mes du mėnesius lifte užstrigę. Ir mes... Kaip? Galiu maldelę aš sukalbėti? Neaišku, kur jūs ten įstrigėte. Aš jums duodu 1 000 000%, kad mes įstrigę lifte esame. O adresas nesvarbu, aš net aš ten žinau, dėl žinočiau nesakysiu. Adresas nesvarbu, tai kur avarinės nusiųsti? Tai pas mus į liftą, kad išlaisvintų. Nu, tai adresas nesvarbu ir kad išlaisvintų. Adresas yra paslaptis, vat turi žinoti. Negirdit. Kai jūs negirdit, kaip siela išeina iš lifto. Gerai, jokavim, čia buvo Maybach Radio. Mes čia tokį eksperimentą darome, ar pagyvenę Lietuvos žmonės vis dar jie orientuojasi, kur kas yra, tai va jūs orientuojatės. Alio. Jau, mes norim, kad visi orientuotųsi, bet jie yra taip, kad ne visi orientuojasi. Ar jūs suprantate? Mhm. Tai vienu žodžiu, mes čia jums turime kaip ir dovanų, yra kuponas
Kaune bet kokiam viešbučiui iki 1000 eurų mėnesiui kuponas jums dovanų nuo mūsų remėjo. Tai yra Petras Keulėnas. Jis įmonuoja. Man tai nejokinga. O aš lūštų. Ant kiek mano darbas yra geras? Darbas toks. Mano darbas yra su jumis šnekėtis. Alio. Alio. Teta. Palidėkit lygiai dangus. Leisiu užsit suprasi ir bajos. Gerai, gerą vakarą. Supratau, kad neįstrikia. Jo, ačiū. Visi gerai. Visa. Kaip jums prankolas geras? Dabar taip, pusę milijono tapo turi būti. Pusę milijono tapo ir 2000 koinsų jau. Tikrai jau, bet sekmadienis suka jau tikrai įmesit. Na. Nu, negi neįmesit. Na. Nu, jūs jokaujant gal, bet. Kokia kofė. Oh yes, baby, yes, baby, yes, I have heard that you was listening to rock and roll music now. All right, my friends, now. Kauno liftai, tralala. Aha. Ne, kur dabar skambinam, na, pildu. Blet, suprantate, kad aš, na, negaliu prisijungti prie messengerio su šitų telefonų. Jūs man bet rašot, skambink paslaubojimą, na. Blėt, hui znaet, nu blėt, negaliu, nu kaip aš paskambinsiu, jeigu blėt, aš į e-mailą vat atsiūs, na. Bet tai, na, čia e-mailą dalinti visiems, tai šiaip, žinai, jeigu mūsų. Nu, neturiu kaip skambinti, suka jibaną ją, na, neturiu kaip skambinti, žartą, da, eina ar ne, na, suka, blėt, visą dieną suka rašinėja, blėt, rimtai jau, blėt, užpiso, na, per savo telefoną aš filmuoju laivą, na, per kitą iPhone, na, aš filmuoju YouTube'ui, na, per šitą telefoną aš skambinėju, blėt, ir ką tu man siūlai, iš ko man skambint, kalia? Iš ko man skambint, na? Rimtai tai apisai jau, blėt. Skambink, na. Su kuo, na? Dopiso, na. Rimtai jau, blėt. Ką esu, ar sakyt, na? Esu. O kas tas esu? Esu. Esu, blė, nu suka pidarastai, nu na atmesti, piskit nahui gaidžiai, nu blėdi, jop tvoji mat, blėdi. Įjungti, atsipiskit, ne dabar gaidžiai, nahui. Aš nervuotas, blė. Labai sveiki, nervuotas. Jūs paskambinote į ESO. Mūsų darbo laikas darbo dienomis nuo 7 iki 18 valandos. Jei norite pranešti apie elektros energijos sutrikimą, spauskite 6. Jei norite deklaruoti garantiją. Taigi nedirba, dalbajobo jūs, jimani, kai šigūnice, na. Vsio, Kaunas kem, ne. Va. Bet ką aš mėgstu, tai šitą pizzeriją naujanose, na. Pagaliau pakėlėt. Pizza domina. Neslėpsiu. Alio. Alio. Labai nerekomenduoju čia pizza. Labai nerekomenduoju. Ne, na, bet nekantu. O ką, kum kalta čia pizza dabar? Čia pizza yra čia pizza. Ir jinai yra čia pizza ir ką ne, samdės darbuotojus po 2000 eurų. Po samdėjai mano Lietuvą ir trauma kažkokias. Visi visko bijo. Visi traumuoti Lietuvoje. Aš 9% žmonių traumuoti. Ne visi 9%. Pizzeria. Labą dieną. Labą dieną. Dėl pizzas skambiname. Aš.
Tai vienu žodžiu esmė tokia, kad kaip, kaip reikalai, kokios picos, koks meniu, kokie užkandžiai, kokie gėrimai. Meniu yra internete, pažiūrėkite ir paskui paskambinkite. A vy po ruskому говорите? Говорю по-русски. Слышь, посмотрите. Подожди, я знаю уже, чего я хочу, я знаю, подожди. Короче, я хочу пицца с салями сама. Большую, маленькую. Ты что, офигела? По-любому маленький, блядь. Что, я себе олигарх? До 9, до 10 часов у нас акция еще. 9,99 на большую. Маленькая будет дороже. 12,99. А я хотел бы вообще половина кусочка. Половина кусочка дома, бутерброд и все. Вот так. Ты малолетка? Алло. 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 Кадриха. Алло. Алло, я сказал, легендарный мухомор Литвы. Алло. Алло, тетя. Легендарная тетя. Гарай, с камнем кабабина, с пизду, человек. С таким пиццерием, это трагедия, блядь, пизда, нахуй. Блядь, морю пиццу пек, и ем сако, варик. И ем сако, варик. Ищи-то, блядь. Варик, ищи-то. Спрошу. Варик мясо, сумущтини пизд. Ще 600 штук тапу треба бути. Тапи на Маграна, тапи на Маграна. Ще 600 слайв, аж на ряду блогері. Слава вакара. Ну, лаба діна. Блядь, у Аудрюс нахуй не скамик, чёрт нас, блядь, блядь, трудай лайва, ебанут нас нахуй. Ой, не юм, че цикл, палата, спрошу, че другой. Лаба дена, жюрекет вино жопу. Лаба. Ира токс вариант. Ну, еды не отурим, я спецу. Ты сакит, ка турит, аж лабы, глядь, серинксю, жнокет, вот ка турит, дед. Дед, моно, миль, масая. Премия. Здравствуйте, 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 здравствуйте. Гарай, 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 тили, сегодня скамбинек не заеби, нахуй, здорово. Здорово, блядь, Ани, кату. Че, тут аз паскур, блядь, 10 метų Оландию, блядь, кем сэту саскитой, нахуй? Не кетас, блядь. Кэп, ес тэп гивяна, да, блядь, сука, сука. Да, ну, вот, ты мясо перегивянам. Матай, а что перегивянам? Оландия и разойбис. Ну, аж ты не связывай, конечно, двигать большая его, аж ты не связывай, нахуй. Ай, нам сулошим, ар гэдэ мои бакры, млямо. Йо, блядь, герей, жду, когда ж не трю лайку, жду, когда ж добро пранкол, жду, когда байкай. Ну, давай, норс вен, ар гэдэ. Кок, кек шайбу дуся? А кек ты дуся шайбу? А гэдэ, сасу? Кам? Бан. Man ir man ir man. Gerai, tu, aš vėliau prisijungsiu, žinok, nepykit, vėliau duokit. Nu, vieną sužaidžiam, blemba. Blet, pizda, su kitu čivaku duodasi, nahu, blet, suka, suka, what the fuck, nahu. Ir sako, kad aš jai pinigus turiu mokėti už tai, kad su kitu čivaku duodasi, pizdėts, na. Tik tais Lietuvo, na. Ne, žinok, aš jai siūrėsiu sėti, žinok, man jau pizdam. Nedirbas, ne. Šiuo metu su abonentu nėra galimybė ne, viskas, susijęti. Blet, nu, tiek žiūrovų, negaliu baigti laimą, nu, reikia dar pabūti, na, Antakalnio kebabai, na. Važiuojam pūkui. Ką ten dar? Nu? Labas vakaras. Nu, zdarova. Zdarova? Nu, reikia kebabo, iškart sakau, vieno, vidutinio, bet nežinau kokio. Bet turi jaukia arba vištieną. Tik tais jautina vištieną, jinai yra negerai, jinai nesivyriškina, o jautiena yra jau geriau. Gerai padažą kokį? Česnakinį pikantį šešturų mėgstą. Nu, gal tada čipotlę turite? Ką sako? Gal turite čipotlę? Čipotlę neturim, mes turim česnakinį jautieną, česnakinį ar
Čia sakyti, pikantiškas, aš turiu arba mystę. Nu, vienu žodžiu, o jeigu be padažo, kaina mažesnė? Nesvarbu, kaina nepaimė pat pinigiau. Nemokama padažas. Gerai, vienu žodžiu, mes čia darom eksperimentą, čia mes esam iš tarnybos, vienos tokios, ir mes norėjom pasidomėti, ar pavaišinsit mus kebabu, ar vis tik tais lupsit pinigus. Viso gero, gero vakaro. Davai. Nu, su užko betlarim, tai mes, na, apie tada įmalsą šiuo. Nes su kuo, blėt. Nėra visiškai su kuo. Šibobana. Ne, žinai, aš mažai mėgau, aš pavargį, žinai, šiandien pėda, nežinau, kad vytinau. Skambin, kurva. Pideraštas jebanas, suka jebanas, žertva, aš to sakau, neturiu, na. Ne, aš per daug nervotas. Einu, aš parakysiu, davai. Einam, aš parakysiu, pizdu. Čia per daug, tu mačinu. Bet nusiu mumis tiek iš vis pizdamas. Ai, nežinau. Oi. Iš vis ir liko cizu, na. Davai, vėliau prisijungsiu.